Kągi treneri, kovingos lygiosios 2-2, koks jūsų komentaras apie rungtynes? Susitiko dvi geros komandos, kurios šiandien vienodai norėjo laimėti. Tiek mes, tiek Džiugas. Niekas negalvoja apie gynybą, kažką tai užsidarymą prie savo vartų, ko pasiekoja, ką parodo rezultatas 2-2, 4 įvarčiai. Daug emocijų, galbūt retkačiais net nesusitvarkėm kažkur, tai ypač gale rungtynių su emocija paėmė viršų. Turiu menį apie Justo raudono kortelę, o pradžios kelinių mums pavyko pasiekti greitus įvarčius. Apmaudu tai šitos rungtynėse, kad mes to pranašumą nesugebėjom išsaugoti. Leidom Džiugui sugrįžti rungtynės ir pajusti vėl rungtynių įeiti rungtynių ritmą ir kurt momentus ir mums tikrai šiandien nebuvo lengva ir bet, na ką, kovingos lygiosios, manau, nei vieniem, nei kitiem tos lygiosios jos, kaip ir žinot, nieko nekeičia, nes abi dvi komandos norėjo laimėti. Ko galbūt pritrūko, kad tas rezultatas būtų išlaikytas, galbūt tas jūsų mėgstamas žodis koncentracija? Vėlgi ta koncentracija, žinot, tai kad kažkur tai dėmesio stoka, kažkur tai vėlgi, bet na, žaidėjai, žinot, kaip na, rungtynių planas, žaidėjai buvo supažindinti. Vėlgi, žinot, nu, ant lentos galim dėlioti, kiek mes norim, bet išeinam į rungtynės, kas yra rungtynės. Rungtynės yra stresas. Ir kaip mes su tuo susidorosim, taip ir vykdysim tą rungtynių planą. Taip, kad, na, padėkoju vaikinams už kovą, bet mes, sakau, dar kartą pasikartosiu, mes šiandien važiavom 3 taškų ir gaila, bet aišku, yra kaip yra, manau, kad ta 2-2 yra dėsningas rezultatas šiuose rungtynėse.